Sveiki atvykę į antrąjį tinklalaidės prologai epizodą. Tinklalaidę vedu ir kuruoju aš, Jokūbas Sąlyga. Prieš pradėdamas šiandienos pasakojimą norėčiau pasidžiaugti gana dideliu susidomėjimu debiutiniu prologų epizodu ir padėkoti visiems, kurie pasidalino to epizodo įrašų su bendramintimis ir bendraminčiais socialinėje erdvėje, pradėjo tinklalaidę prenumeruoti ir rašė komentarus. Visa tai yra paskatos šio projekto plėtrai. Jei turinys jums atrodo įdomus ir vertas dėmesio, tuomet būtinai apie jį praneškite ir kolegoms bei draugams, kurie galbūt iki šiol negirdėjo tiek pirmojo, tiek ir šio epizodo. Prologų tinklalaidę galite sekti jos Facebook ir Instagram paskyrose, na, o mane surasite ir Twitter platformoje. Šio mėnesio epizodas bus ganėtinai ilgas ir galbūt rekomenduotinas klausyti ne per vieną kartą. Tai, žinoma, priklauso nuo jūsų pačių. Visgi, tą ilgą epizodo trukmę paaiškina tiek ir tema, apie kurią norėčiau pakalbėti, tiek ir tos temos aktualumas. Kaip ir galėjote suprasti iš epizodo pavadinimo, kalbėsiu apie neoliberalizmo sąvoką arba konceptą. Bandant tą sąvoką patalpinti į platesnį kontekstą, galima pasakyti kelis dalykus. Viena vertus, panaršius lietuvišką YouTube erdvę ar ieškant publikuotų apybraišų, galima susidaryti įspūdį, jog išsamesnės kritiškos diskusijos apie arba įžangos į neoliberalizmo sąvoką išlieka retenybė. Nors čia reikėtų paminėti labai neblogą glaustą gyvenimo per brangus kolektyvo iniciatyvą, platesnė auditorija supažindinti su pastaruoju konceptu. Apart to, tikrai yra daug kairiosios minties autorių rašančių šią tematiką, paliečiant vieną ar kitą neoliberalizmo manifestaciją praktikoje. Iš kito politinio spektro pusės yra ir Aušros Maldeikienės paskaitos neoliberalizmo tema įrašas, kurį visai pravartu pažiūrėti, kad ir pilnai nesutinkant su interpretacijų kampais. O jei domintų pasakojimai apie konkrečiai Baltijos šalių klausimus, vėlgi būtų galima paskatinti klausytojus skaityti Zenono Norkaus darbus. Kita vertus, mums kaip kairiesiems yra nepagristai ir pernelyg dažnai prikišinėjama, kad ši sąvoka yra ne tik sunkiai apibūdinama, reiškia kartu viską ir nieką, o bendriau neturi praktiškai jokios prasmės. Bet tas dešiniųjų diskursas yra didžia dalimi lauštis iš piršto, net nededant pastangų gilintis į išsamesnius bandymus neoliberalizmo konceptą apibrėžti ir naudoti praktikoje. Paskutinis atspirties taškas, kurį galime paminėti įžangoje, yra per pastaruosius keletą metų išpopuliarėję teiginiai, kad su radikaliosios dešinės pergalėmis, tarptautiniu mastu, neoliberalizmas nebeegzistuoja kaip fenomenas. Kairiesiems todėl vertėtų atnaujinti savo žodynus ir ieškoti kitų apibrėžimų. Tokių deklaracijų yra begalė, bet viena iš paskutinių visai neseniai buvo pakartota ir britų kino filmo kūrėjo Adam Curtis interviu apie jo naujausią dokumentikos seriją. Jei jos dar nematėte, žinoma, rekomenduočiau visiems ją pažiūrėti. Aš pats nebūčiau linkęs kalbėti apie neoliberalizmo pabaigą. Konstatavimas, kad šis kapitalistinių santykių reguliavimo režimas šiandien yra atsidūręs sisteminėje idėjų ir programų krizėje, be abejo yra teisingas, tačiau tai nereiškia, kad yra kažkokia alternatyva gebanti jį pakeisti. Šis mano teiginys, aišku, yra tiesiogiai susijęs su tuo, kaip man atrodo vertėtų neoliberalizmą apibrėžti, studijuoti ir jam priešintis. Egzistuoja tikrai nemažai problematiškų neoliberalizmo interpretacijų. Iš to tikriausiai ir gimsta bandymai daryti nuorodas į šią sąvoką, kalbant praktiškai apie viską. Mano akimis būtų klaidinga teikti, kad neoliberalizmas išskirtinai reiškia ideologiją ir nieko daugiau. Lygiai taip pat, ir čia nebus didelių siurprizų, aš nesu įtikintas argumentu, kad neoliberalizmas reiškia vyriausybių absoliutinį nesikišimą į ekonomiką ar sistemą garantuojančią asmeninės laisvės. Kiek labiau kontroversiškai, pritarčiau ir teiginiui, kad neoliberalizmas nereiškia valdančiosios klasės kažkokio grandiozinio plano ar, sakykime, konkrečių krizių manipuliacijos
siekiant atstatyti kažkada anksčiau prarastas galios pozicijas. Kaip atsvarą šiems negatyviems teiginiams, epizodo metu pasiūlysiu neoliberalizmą apibūdinti per tris prizmes, kurios yra neįmanomos viena be kitos. Viso epizodo argumentus sutraukiant praktiškai vieną sakinį, neoliberalizmą reikėtų vertinti kaip radikalių ekonominių idėjų visumą, valdymo strategiją ir kapitalizmo reguliacinį režimą. Visus šiuos aspektus išskleisiu epizodo eigoje. Prieš pradedant pasakojimą paminėsiu tik tai, jog nereikėtų manyti, kad šio epizodo tikslas yra detali ir išsami neoliberalizmo istorija ar analizė. Tam paprasčiausiai neužtektų laiko. Geresnė alternatyva būtų šį epizodą matyti kaip įžangą į bandymus išsamiau neoliberalizmą studijuoti iš kairės perspektyvos ir apie jį kalbėti posovietinėje erdvėje. Na, o kas liečia epizodo išdėstymą, jį šiandien padalinsiu į 5 dalis. Atsispyrę nuo istorinio periodo, vadinamų auksiniu kapitalizmo amžiumi, pereisime prie diskusijų apie neoliberalizmo gimimą ir ankstyvąją evoliuciją. Tai sudarys pagrindą aptarti ir šio reguliacinio režimo įgyvendinimą praktikoje, Lotynų Amerikoje, kapitalizmo centruose, kitaip tariant JAV bei Jungtinėje karalystėje ir Rytų Europoje. Paskutines 2 epizodo dalis paskirsiu neoliberalizmo įsigalėjimo tarptautinių mastų temai bei glaustam jo karjeros vertinimui. Belieka tikėtis, kad tinklaladės klausimas ir konkrečiai šio epizodo klausimas jums neprailgs. Šią apybraižą pradėkime nusikeldami į taip vadinamą auksinį kapitalizmo amžių. Tas laikotarpis, paženklintas sparčiais augimo tempais vakarų šalyse, datuojamas nuo antrojo pasaulinio karo pabaigos iki maždaug 8 praėjusio amžiaus dešimtmečio vidurio. Viena vertus, jį galime vadinti ir neoliberalizmo priešistorė, bet skirtingose publikacijose atrastume epitetus tokius kaip keinzienistinis ar pokario konsensusas. Visgi, bene tikslingiausia būtų kalbėti tikriausiai apie įtvirtinto arba kontroliuojamo liberalizmo, kitaip tariant embedded liberalism era. Nuoroda į įtvirtinimą ir kontrolę politinės ekonomijos literatūroje yra daroma siekiant pabrėžti pokario sistemos skirtumus nuo ankstesniojo iki didžiosios depresijos vyravusio senojo liberalizmo modelio. Tas modelis bent jau teoriškai buvo grindžiamas pilnu valstybės atskirimu nuo ekonominių sričių. Nemažai komentatorių visgi sutinka, kad bandymai išlaisvinti rinkas ilgainiui privedė prie didžiausios kapitalizmo krizės istorijoje 4 praėjusio amžiaus dešimtmetyje. Bet kuriuo atveju pagrindinis to įtvirtinto liberalizmo eros dėmuo buvo bandymai sutaikyti liberaliąją demokratiją kaip politinę valdymo formą su vyriausybių pastangomis reguliuoti rinkas. Didelė dalimi tai buvo reakcija į didžiąją depresiją. Pasibaigus antrajam pasauliniui karui, ekonominės idėjos, pasisakančios už vyriausybių rolę, reguliuojant ekonomiką, siekiant užtikrinti visišką užimtumą, generuoti socialinės apsaugos tinklus darbo klasei, išlaikyti augimo tempus ir užtikrinti greitą ekonomikos atsigavimo politiką, recesijų ar depresijų atvejais, tapo norma. Kartais tai buvo sugretinama su kapitalo bei darbo jėgos kompromisu. Aptariant taip vadinamą įtvirtinto liberalizmo erą, pravartu dedikuoti šiek tiek laiko jos krikštatėviui John Maynard Keynes. Didžiosios depresijos įkarštyje, tai yra 1933 metais, Keynesas publikavo knygą pavadinimu Būdai pasiekti gerovę – The Means to Prosperity. Nors tai anaip tol nebuvo jo magnum opus, ši publikacija svarbi tuo, kad joje buvo nubrėžtos pagrindinės ekonominės politikos linijos, siekiant pažaboti masinį nedarbo lygį krizės metu. Knyga publikuota buvo ganėtinai mažu tiražu, tačiau jos kopijos buvo išsiųstos ir JAV prezidentui Franklinui Delano Rooseveltui, kurio administracijos metu buvo vykdoma gerai žinoma naujojo kurso politika. Pats Keynesas susitiko su FDR dar 1934-aisiais. Svarbiausia Keyneso knyga pavadinimu Bendroji užimtumo palūkanų ir pinigų teorija, The General Theory of Employment, Interest and Money,
Dienos šviesą išvydo 1936 metais. Šis leidinys gynė poziciją pasisakančią už valstybės kišimąsi į ekonomiką ir tokio reiškinio neišvengiamybę siekiant pažaboti ateities recesijas. Knygoje Keynesas teigė, jog anksčiau egzistavę ekonominiai modeliai buvo pernelyg primityvus ir galėjo prognozuoti situacijas tik išimtinais, realybėje praktiškai neegzistuojančiais atvejais. Kiek supaprastinant, galime sakyti, kad pagrindinė knygos mintis buvo ta, kad vyriausybės turėjo visas reikiamas priemonės kovoti su ekonominėmis recesijomis savo rankose. Tų recesijų buvo galima išvengti, jei vyriausybės sukuria tiek darbo vietų, tiek ir atlyginimų pasiūlą savo piliečiams, taip įgalindamos juos vartoti ir leisti pinigus. Tad jei recesijų metu darbo vietos yra išlaikomos ir piliečiai gali ir toliau uždirbti, tai reiškia, jog platūs populiacijos segmentai turės užtektinai lėšų pirkti prekes ir vartoti paslaugas. To pasekoje kompanijos galės plėsti savo veiklos formas, išlaikyti darbo vietas ir rasti naujas rinkas tolimesniai plėtrai. Būtent šiais metodais, teigia Keynesas, vyriausybės privalo remti bendrąją arba taip vadinamą visuminę paklausą iki to momento, kuomet vartojimo ir investavimo lygiai atsistato arba pasiekia ankstesnį prieškrizinį lygį. Rezumuojant pagrindinę Keyneso knygos įžvalgą, galime laikyti teiginį ir iliustraciją apie tai, kad atsisakant didinti valstybės išlaidas, ekonomikos kaip taisyklė atsidurs aukšto nedarbo spastuose. Ir tai bus labai didelė problema, ypač kriziniais laikotarpiais. Reikia paminėti, kad Keyneso samprotavimai bei idėjos tuomet atrodė labai radikalūs ir stipriai sudrebino iki tol egzistavusią ekonominės minties ortodoksiją, teigiančią, kad valstybės vaidmuo niekaip negali įtakoti užimtumo lygio. Ilgainiui bendroji užimtumo palūkanų ir pinigų teorija tapo klasikiniu veikalu ir joje propaguota paklausos valdymo teorija ir rekomendacijos atsidūrė Švedijos, JAV, Didžiosios Britanijos ir kitų šalių vyriausybių darbotvarkėse. Tačiau keinsienistinės minties įtaka niekada neapsiribojo tik nacionaliniu lygmeniu. Priešingai, šio ekonomisto idėjos pokario laikotarpiu nubrėžė ir tarptautinės politinės ekonomijos gairės. Šia prasme, Keyneso idėjos turėjo svarbų vaidmenį konfigūruojant ir statant tą vadinamą įtvirtintąjį arba kontroliuojamą liberalizmą. Pastarasis kapitalizmo tarpsnis, tai yra įtvirtintasis liberalizmas, arba kiek tiksliau galbūt reguliacijos režimas, gimė Bretton Woods konferencijos metu. Ši konferencija yra epitetas serijai susitikimų vykusių 1944 metų Liepą tarp 44 šalių ir vyriausybių atstovų. Konferencijos metu Keynesas atstovavo Jungtinę karalystę ir buvo vienas aktyviausių jos dalyvių. Kalbant apie pagrindinius institucinius rėmus, kurie apibūdino įtvirtintą į liberalizmą, reikia pabrėžti bent du aspektus. Visų pirma, nacionalinės vyriausybės buvo įgalintos finansuoti gana dosnes socialinės gerovės valstybių programas ir tai jos darė reguliuodamos rinkas su tikslu užtikrinti pilną užimtumą. Šia prasme, kelias pasauliniams ekonominiams šokams buvo užkirstas pasitelkiant stiprios valstybės vaidmens doktriną. Antrasis aspektas sukosi apie tai, kad pasaulinės prekybos sistemos atstatymas po tarpukario krizės ir antrojo pasaulinio karo turėtų užtikrinti spartų ekonominį augimą. Naujoji prekybos sistema buvo įdiegta ir valdoma per bendrąjį susitarimą dėl muitų tarifų ir prekybos, kitaip vadinama GATT, ir jis buvo pasirašytas 1947 metais. Per sekančius 20 metus po šio tarptautinės prekybos susitarimo vėliava buvo organizuojamos derybos, paskatinusios prekybos tarifų eliminaciją tarp vakarų šalių. Ilgesnėme laikotarpyje šis dalinis prekybos liberalizavimas padėjo praplėsti rinkas ir kelti produktyvumą. Bet išsyk reikia pabrėžti ir tai, kad įtvirtinto liberalizmo laikotarpiu vyriausybėms buvo leidžiama taikyti kapitalo kontrolės instrumentus. Tai, ką šiandien įsivaizduoti, būtų labai sudėtinga. Šis instrumentas, aišku, leido išvengti drastiškų kapitalo nutekėjimų, tarkime, į besivystančias šalis.
Dar vienu Bretton Woods konferencijos nuopelnu laikomas dviejų tarptautinių organizacijų sukūrimas. Ir čia mes žinoma kalbame apie Tarptautinį valiutos fondą ir Tarptautinį rekonstrukcijos ir plėtros banką, kuris geriau žinomas kaip Pasaulio bankas. Iškart po įsteigimo ir iki 1971 metų TVF tikslas buvo moderuoti ir prižiūrėti tarptautinę fiksuotą valiutų kursų politiką, taip padedant vyriausybėms užtikrinti ekonominį augimą ir visuomeninį gerbuvį. Kaip žinoma, 44 valstybės narės dalyvavusios Bretton Woods sistemoje turėjo išlaikyti savo nacionalinių valiutų paritetą kartu su JAV doleriu. Pats JAV doleris buvo laikomas oficialia rezervinė atsarga arba rezervinė valiuta, konvertuojama į aukso uncijas. Iki 71 metų viena uncija buvo keičiama fiksuotų kursų į 35 JAV dolerius. TVF taip pat teikia kapitalą ir lengvai prieinamą kapitalą šalims, valdant jų mokėjimo balansus. Na, o rekonstrukcijos ir plėtros banko tikslas buvo kaip galima labiau skatinti pokarinį atsigavimą, skolinant lėšas didelių infrastruktūrinių projektų įgyvendinimui. Kaip minėjau anksčiau, pažvelgę į Keynes'o sekėjų ir nuo dešiniųjų minties linijų bent kažkiek atsiribojančių ekonomikos istorikų darbus, galime greitai susidaryti įspūdį, jog ši įtvirtinto liberalizmo sistema sutapo su auksiniu kapitalizmo amžiumi. Šeštasis, septintasis ir aštuntasis praėjusio amžiaus dešimtmečiai nebijotinai buvo paženklinti precedento neturinčiais ekonominio augimo rodikliais. EPBO šalyse BVP augimo tempai vidutiniškai siekė 4% per metus šeštajame ir beveik 5% septintajame dešimtmečiuose. Tai buvo smarkiai daugiau nei lyginant su 2% devintajame dešimtmetyje. Apart spartaus augimo, ši auksinė era, arba taip vadinama auksinė era, praktiškai eliminavo nedarbą turtingesnėse vakarų Europos šalyse, Japonijoje ir JAV. Žvelgiant retrospektyviai, šiame laiko tarpsnyje sunku surasti ir rimtesnės bankinės krizės pavyzdį. Čia galime klausti, kasgi paaiškina tokią sėkmę. Jei klausytume Keynes'o minties šalininkų, reikėtų identifikuoti bent 3 faktorius. Ir jie yra bent iš dalies įtikinantys. Pirma, pabrėžtina tai, kad po karinių laikotarpių vakarų vyriausybės nacionalizavo įvairius ekonomikos segmentus, pradedant pramonės šakomis, tokiamis kaip plieno gamyba, tęsiant geležinkeliais ir baigiant energetiką ar bankininkystę. Tokiose šalyse kaip Austrija, Suomija ar Prancūzija, nacionalizuotos ir valstybės valdomos įmonės žaidė ypač svarbų vaidmenį, prisidėdamos prie spartaus ekonomikos augimo todėl, kad jos galėjo agresyviai kopti pridėtinės vertės kopečiomis, per daug nesirūpindamos apie rizikų skaičiavimus ar kaštus, su kuriais paprastai susiduria privačios korporacijos. Antra kapitalizmo klestėjimo priežastis Keynes'o sekėjų rate yra tapatinama su gerovės valstybių atsiradimu. Gerovės valstybės galėjo ne tik suteikti visuomeninę prieigą prie pagrindinių paslaugų, kaip pavyzdžiui Nacionalinio sveikatos serviso arba NHS Didžiojoje Britanijoje atveju, bet ir paskatinti socialinį mobilumą. Šia prasme, po karo jos padarė kapitalistinę santvarką toleruotiną ir net kažkuria prasme patrauklę. Socialinis kompromisas tarp darbo ir kapitalo kartu su daliniu turto perskirstimu, pasak tokios argumentacijos linijos, pasėjo sėklas socialiniai taikai, taip prisidėdamas prie ilgalaikių investicijų klestėjimo. Galiausiai prie sėkmės prisidėjo rimtas finansų rinkų reguliavimas. Tai buvo išreikšta per vyriausybių galimybę, sakykime, išlaikyti žemas arba neigiamas palūkanų normas. Rezultatas buvo tai, kad valstybinės skolos aptarnavimo kainos išliko mažos ir tos pačios skolos galėjo ilgainiui būti likviduojamos. Nors iš pirmo žvilgsnio tokie paaiškinimai ir galėtų atrodyti ganėtinai įtikinamai, iš radikalesnės kairiosios prizmės į juos verta pažvelgti labiau kritiškai. Ir tai mes galime daryti bent dviejais pjūviais. Viena problema, kalbant apie tą auksinę erą, kuri, kaip minėjau, paprastai tapatinama su įtvirtinto liberalizmo periodu, yra ta, kad toks diskursas nusisuka nuo globalesnių realijų.
Ir čia, žinoma, verta paminėti naujasias pokarinio kolonializmo formas globaliuose pietuose. Neretai jos ne tik buvo išlaikomos ekonominė prasme, bet ir remiant diktatoriškus ir prieš demokratiją pasisakančius režimus, kurie buvo palankus vakarų interesams. Ką jau kalbėti apie karinių perversmų orkestravimą tokiose šalyse kaip Iranas, ar kišimasi į rinkiminius procesus, sakykime, Filipinuose, Libane ir kitur. Jeigu kalbėtume konkrečiai apie ekonominius rodiklius, žinoma, negalėtume pro pirštus praleisti ir Pietryčių Azijos sėkmės istorijų. Šis epitetas paprastai taikomas Pietryčių Azijos šalims, kurios nuo maždaug 1960-ųjų iki 80-ųjų išties rodė įspūdingus augimo tempus. Ir čia puikus pavyzdys yra Pietų Korėja. Panašius teiginius mes galime iš tikrųjų daryti ir apie Taivaną arba Singapūrą. Iš tiesų, remiantis Pasaulio banko statistika, Pietų Korėjos ekonomika nuo 60-ųjų iki 80-ųjų sugebėjo registruoti labai įspūdingus skaičius, augdama vidutiniškai po 7-8% kiekvienais metais. Iš vienos pusės ši istorija puikiai paneigia šiandien populiarius argumentus, kad rinkos laisvinimas yra raktas į ekonominį vystymąsi. Ha Jung Chang yra puikus Korėjos Britanijos ekonomistas, rašantis šią tematiką ir jo darbus aš išties labai rekomenduočiau. Bet čia reikėtų akcentuoti ir tai, kad Pietų Korėjos industrializacijos laikotarpis, kuris ir davė pradžią tam vadinamajam stebuklui, buvo paženklintas milžiniškais išnaudojimo lygiais. Industrializacijos laikotarpiu šioje šalyje egzistavo bene ilgiausia darbo savaitė visame pasaulyje. Moterų atlyginimai buvo daugiausiai atsiskyrę nuo vyrų, na o profsąjungų narės ir nariai generolo Parko valdymo metais buvo tiesiog siunčiami į koncentracijos stovyklas. Tačiau įžvalgų kontekste galime sakyti, kad tą patinti auksinį kapitalizmo amžių su demokratinėmis valdžios formomis bent kiek globalesniu mastu tampa labai labai sudėtinga. Antrasis kritikos pjūvis yra kiek labiau teorinis. Jis yra plėtojamas ekonomistų besiremenčių marksistinė mintimi ir konkrečiai tuo, ką Marksas vadino pagrindinę politinės ekonomijos taisykle – tendencija pelno normai kristi. Angliškai tai skambėtų kaip the tendency of the rate of profit to fall. Šią taisyklę ir ją pristabdančias kontratendencijas Marksas plėtoja trečiojo kapitalo tomo 13, 14 ir 15 skyriuose. Tai yra sudėtinga formuluotė, kurią pristatyti platesnai auditorijai nėra paprasta. Visgi galime pasakyti, jog diskusijos apie pelno normos tendenciją kristi buvo gajos tarp tų autorių, kurie ir pradėjo moderniąją ekonomiką kaip socialinių mokslų discipliną. Klasikiniai politekonomai kaip Adam Smith, David Ricardo ar John Stuart Mill tikėjo, kad kapitalizmo sistema gali turėti vieną pražutingą barjerą. Tas barjeras nusakė, kad pelno norma arba the rate of profit buvo pagrindinis šio gamybos būdo variklis, verčiantis kapitalistus tarpusavyje konkuruoti, išrasti naujas gamybos formas ir technikas. Bet problema buvo tame, kad pati kapitalizmo sistema jos raidos metu galėjo neišvengiamai mažinti tą pelno normą. Tad vis didesnė konkurencija reiškė mažėjančias kainas, vis didesnį darbo jėgos pakeitimą mašinomis ir taip toliau. Buvo daroma hipotezė, kad egzistavo toks kapitalizmo raidos taškas, kai pelno norma tampa tokia maža, kad ji nebekuria jokios papildomos motivacijos naujoms investicijoms ir gražos normos tampa tiesiog visiškai minimalios. Viena ar kita prasme tai reiškia, kad sistema galėjo tiesiog vieną dieną nebeišlipti iš krizės, sustoti ir baigtis. Tad periodinės kapitalizmo krizės klasikinių politekonomų gretose dažnai buvo tapatinamos su tais tarpsniais, kai pelno norma ima kristi. Marksas, žinoma, buvo giliai inspiruotas šios tendencijos, ją matydamas kaip pozityvų reiškinį. Gal kam ir sunku būtų patikėti, bet egzistuoja nemaža dalis nūdienos marksistinių ekonomistų, kurie atlieka nuodugnius pelno normos skaičiavimus iki pačių dienų. Tiems, kuriems įdomu, galite paskaityti, pavyzdžiui, Michael Roberts blogą.
Nuorodą į jį rasite tinklalaidės Facebook puslapyje ir YouTube epizodo aprašyme. Bet šiame pasakojime mums svarbiausia yra pabrėžti, kad pelno norma ir jos istorinės variacijos galbūt yra geras, net jei ir šiek tiek heretiškas įrankis, abejoti tuo, ar auksiniai kapitalizmo metai iš tikrųjų buvo nulemti Keynes'o teorinių įžvalgų ir jų aplikacijų. Jei pavartytume grafikus, kurie dokumentuoja tą pelno normos evoliuciją praėjusiame amžiuje, pamatytume, jog skiriamasis pokario dešimtmečių bruožas buvo tai, kad kapitalizmo centruose pelno norma šoko į viršų. Jungtinėse Amerikos valstijose ji buvo maždaug nuo 50 iki 100% aukščiau negu gerus 40 metų iki antrojo pasaulinio karo. Tad pokario metu egzistavusi ypač aukšta pelno norma gali būti paaiškinimas, kodėl kapitalistai nepaliaujamai plėtė gamybos jėgas ir turėjo daug pasitikėjimo savo investicijomis. Aštuntame praėjusio amžiaus dešimtmetyje prasidėjusi krizių serija sutapo su pelno normos kritimu. Na, o atsakymas į klausimą, kodėl realūs atlyginimai vakaruose sparčiai auga pokario laikotarpiu, atsiremia į du veiksnius. Viena vertus, tiek didžioji depresija, tiek ir antrasis pasaulinis karas sunaikino didelę dalį kapitalo. Tai ypač pažymėtina tokiose šalyse kaip Vokietija ar Japonija. Tad čia kapitalistai turėjo nurašyti didelę dalį senų investicijų ir pradėti kaupimo procesą praktiškai nuo nulio arba iš naujo. Darbuotojai kita vertus buvo priversti tenkinti žemais atlyginimais, vertinant pagal jų kvalifikaciją. Antrasis veiksnys yra tai, kad šaltojo karo metu labai svari dalis vyriausybių biudžetuose buvo paskirta išlaidoms ginkluotei ir karybai. Ilgesnėme laikotarpyje šios išlaidos pristabdė santykio tarp investicijų ir įdarbintos darbo jėgos kilimą. Ir tai yra būtent tai, ką Marksas vadina organinė kapitalo kompozicija. Supaprastinant, galima tiesiog pasakyti, kad tas išsikerojęs ginkluotės ir karybos sektorius taikos metu sukūrė situaciją pelno normos augimui. Rezultate buvo išvengta gilesnės recesijos iki pat 8-ojo dešimtmečio. Jei kam pasirodys įdomi ši interpretacijos linija, rekomenduoju paskaityti, tarkime, Chris Harman knygą pavadinimu Zombie Capitalism. Baigiant šią išplėstinę įtvirtinto liberalizmo eros analizę, paminėsiu tik tai, kad pagrindai, ant kurių jis stovėjo, ėmė braškėti 7-ojo praėjusio amžiaus dešimtmečio pabaigoje ir 8-ojo dešimtmečio pradžioje. Tas momentas istorijoje yra gerai žinomas dėl Richardo Nixono administracijos dolerio atsiejimo nuo aukso, nafto šokų ir tai, kas buvo vadinama stagfliacija. Aš pasiūlysiu grįžti prie krizės atvėrusios erdvę naujajam periodui kapitalizmo istorijoje neužilgo. Bet prieš tai vertėtų pasikapstyti po neoliberalios minties ištakas, jos pamatinius teiginius ir svarbiausius šalininkus. Kitaip tariant, tam, kad suprastume neoliberalizmo esmingumą ir iš dalies unikalumą, mes tiesiog negalime apie jį pradėti kalbėti tik nuo 8-ojo dešimtmečio. Tad ką galime pasakyti apie neoliberalizmo gimimą ir evoliuciją? Geras atspirties taškas, narpliojant neoliberalios minties užuomazgas, yra priminimas, kad pastaroji išplaukė ne iš klasikinės politinės ekonomijos autorių ir konkrečiai Adamo Smito, kaip dažnai mėgstama teikti. Tikrosios ištakos lypi neoklasikinės ekonomikos mintyje ir taip vadinamoje marginalistų revoliucijoje, kuri labai supaprastintai radikaliai pakeitė ekonomistų supratimą apie tai, kaip turėtų būti matuojama vertė. O ką sako ta neoklasikinė mokykla? Pagrindinis teiginys yra tas, kad kapitalizmas, apibūdinamas kaip konkurencingų rinkų visuma, yra vienintelis racionalus būdas organizuoti visuomenės. Jeigu į tas rinkas nebus pernelyg kišamasi, jų veikimas užtikrins efektyvų gamybos išteklių paskirstimą tarp skirtingų ekonomikos šakų ir paskatins inovacijas konkuruojančiose firmose. Rinkų garbinimas, žinoma, neatskiriamas nuo labai kritiško žvilgsnio į bet kokius bandymus varžyti jų spontaniškumą. Bet čia yra šiek tiek kontradikcijų. Rinkų veiklos suvaržymą neoklasikinė mintis kilina iš to, ką jį vadina monopoliniais komponentais pilietinėje visuomenėje. Ir tai istoriškai praktiškai visada reiškia profsąjungas.
bet labai labai retai tie elementai darė nuorodas į, tarkime, tarptautinės korporacijos, kurios dažnai monopolizuoja rinkas, kaip gerai žinoma. Bent jau ant popieriaus neoklasikinė mintis taip pat buvo nusiteikusi prieš valstybę kaip institutą. Buvo teigiama, kad valstybės kišimasis į rinką neišvengiamai iškreiptų jos funkcionavimą. Bet čia vėlgi aptiktume šiokių tokių problemų. Nuodugniau pažvelgę tiek į neoklasikų, tiek ir į neoliberalų darbus arba pasisakymus, mes labai greitai įsitikintume, kad abi grupės puikiai supranta vieną faktą. Tas faktas yra tai, kad pats rinkų atsiradimas ir jų funkcionavimas yra neatskiriamas nuo valstybės vaidmens ir priežiūros. Kaip kažkada rašė austrų-vengrų sociologas Karlas Polanyi, ankstyvieji liberalai nuosekliai naudojasi ir teisiniais, ir kariniais valstybės instrumentais tam, kad sukurtų sąlygas taip vadinamoms laisvosioms rinkoms. Pats Polanis turėjo mintį, kad tos laisvosios rinkos apskritai niekada nėra laisvos, bet visada įgyvendinamos valstybės pastangomis arba tiesiog iš dalies net ir planuojamos. Tad jau nuo pat pradžių reikėtų išsklaidyti mitą, kad neoklasikinė ekonomikos mokykla, iš kurios ir išplaukė neoliberalizmas, kad nors realiai sekė minimalų valstybės vaidmenį praktikoje. Vieni pirmųjų ekonomistų, save vadinančių neoliberalais, buvo neoklasikai Vokietijoje 4 praėjusio amžiaus dešimtmetyje. Pavyzdžiui, Alexander Rustow didžiosios depresijos metu dažnai naudodavo deklaraciją laisva rinka ir stipri valstybė, kaip tos krizės sprendinį. Visgi tik maža saujelė biznio elito atstovų ir ekonomistų tuo metu, tai yra didžiosios depresijos ir pokario metu, realiai tikėjo neoklasikinės minties potencialų. Pereidami konkrečiai prie neoliberalizmo pionierių rato, reikia pasakyti, kad tai niekada nebuvo stovykla pasižyminti sutarimais apie tai, ką jų pačių programa reiškia. Išties išsami neoliberalizmo istorinė analizė turėtų kalbėti apie vokiečių ordoliberalus, tokius kaip Rustow ar Robke, britiškąją mokyklą iš London School of Economics ir Manchesterio universiteto ir saujelę Prancūzijos intelektualų. Nors vėliau mes pakalbėsime ir apie liūdnai pagarsėjusią Čikagos mokyklą, šios apybraižos pradžioje aš apsiribosiu tik dviem personomis. Galicijoje gimęs Ludwig von Mises mums čia svarbus tuo, kad identifikavo taip vadinamą socialistinės kalkuliacijos problemą ir išpopuliarino debatus tarp laisvosios rinkos ir planinės ekonomikos šalininkų. Tie debatai būtent ir sukosi apie tą socialistinės kalkuliacijos problemą. Mises davė pradžią diskusijoms apie tai, kaip atrodytų socializmo pagrindais paremta ekonominė sankloda. Jis kartu su Austrijos mokyklos sekėjais, tokiais kaip Friedrich von Hayek, buvo tokios sanklodos kritikas. Austrų argumentai sukosi apie tai, kad socialistinėje planuotoje ekonomikoje, kurioje neegzistuoja laisva verslininkystė, laisvos kapitalinių gėrybių ir pinigų rinkos, pasidaro neįmanoma atlikti reikiamus ekonominius skaičiavimus apie gamybos procesų plėtrą, pradeda plisti nekoordinuotas elgesys ir ilgainiui tai reiškia sutrikdymą visuomenių raidai. Na, o Hayekas, atsispirdamas nuo šios kritikos, jau konkrečiai ėmė plėtoti neoliberalizmo pamatus. Dar prieš antrąjį pasaulinį karą Hayekas vystė argumentus apie tai, kad kainos mechanizmas konkurencingoje rinkos visuomenėje yra pats stipriausias būdas skleisti informaciją. Anot jo, nevaržomos rinkos geba perduoti informaciją apie kainas ir vertę daug veiksmingiau nei bet kuri kita sistema, ir ypač centrinio planavimo būdu paremta socializmas. Tad jei kapitalistinė ekonominė sistema galės užtikrinti, kad valstybės geba įgyvendinti įstatymus, leidžiančius racionaliam individui laisvai dalinti savo informaciją rinkoje apie tai, ką tas individas perka ar parduoda, ar kokios yra jo preferencijos, asmeninė laisvė ir ekonominė gerovė bus garantuotos. Kiek vėliau Hayekas toliau išplėtojo šias minties linijas, teigdamas, kad tiksli informacija apie tai, kaip turėtų būti skirstomi resursai, yra perduodama konkrečiai per kainų sistemą, kurio, žinoma, nebuvo galima rasti planinėse socialistinėse ekonomikose. Bet šios Hayeko idėjos, kurios vėliau išpopuliarės, anuomet liko dėmesio paraštėse. Tai buvo ypač jaučiama ir paties Hayeko. Karo metu
jam teko persikelti iš Londono į Keimbridžą, kur ekonomikos mokymo aplinka buvo didžia dalimi neatsiejama nuo žavėjimosi keinzienistinė mintimi. Dar daugiau, ekonomikos kurso studentai savo skaitinių sąrašuose buvo reikalavimi skaityti net ir Markso darbus. Kaip žinoma, žymiausia Hayeko knyga buvo pavadinta Kelias į vergovę. Ji pasirodė 1944 metais ir buvo greitai išparduota vakaruose, tai padarydama Hayeką globalia figūra. Knygoje buvo mėginama atsakyti į tuo metu labai populiarų kairiųjų argumentą, kad fašizmas buvo natūralus, iš krizės negebančio išlipti kapitalizmo produktas. Taip pat buvo tikinama, jog socialistinės ekonomikos niekada neprilygs rinkos sistemoms, ypač kas liečia konkurencingumo, inovacijos ir individualaisvės klausimus. Tad jei vakarų valstybės bendelinai ims planuoti ekonomiką, čia reikia pažymėti, kad tai Hayekui automatiškai reiškia socializmą, jos labai greitai pažabos didžiausius vakarietiškos civilizacijos laimėjimus, tokius kaip individualizmas. Tad net ir laisvos visuomenės, kaip kad Jungtinės Amerikos valstijos ar Jungtinė karalystė, ilgainiui gali tapti panašios į nacistinę Vokietiją, teigia Hayekas. Kalbant apie kelią į vergovę, būtų naudinga išskirti du svarbius taškus, kurie turi įtakos dabartiniai neoliberaliai minčiai. Knygoje išryškinamas argumentas, kad žmonės neturėtų per daug idealizuoti demokratinių politinių formų. Pasak knygos autoriaus, demokratija yra ne kas kita, kaip priemonė svarbesniam tikslui. Tikslui apsaugoti taiką visuomenėse ir individo laisvę. Tad demokratija nėra kažkas švento ar neginčiamo, sako Hayekas. Tai reiškia, kad mums nevertėtų demokratijos idealizuoti, nes ji tik sudaro iliuziją, kad daugumos norai geba pažaboti savavališkos galios išraiškas. Antras ir susijęs argumentas yra tas, kad politinė laisvė yra neįmanoma be ekonominės laisvės. Būtent ekonominė laisvė, pasak Hayeko, turi visada imti viršų. Pasiremdamas teiginiu, kad centrinis planavimas visada gali privesti prie totalitarizmo, jis daro išvadą, kad visuomenės yra paliktos tik su vienu sprendiniu. Bet kokia kaina, tad net ir demokratijos sąskaita, užtikrinti ekonominę laisvę. Rezumuodami galime sakyti, kad šios minties linijos sukūrė gana paprastą programą ankstyviesiems neoliberalizmo šalininkams. Visuomenėse egzistavo realiai keturi pavojai – totalitarizmas, kolektyvizmas, socializmas ir centrinis planavimas. Nuo jų apsaugoti galėjo tik laisva rinka. Jei, tarkime, demokratija ar socialinis teisingumas buvo reikalingi, tai kainų signalais turėjo indikuoti pati nevaržoma rinka. Bet paėmus bendrai, pastarosios dvi dedamosios, tai yra demokratija ir socialinis teisingumas, nebuvo reikalingos laisvų visuomenių egzistavimui. Glaustai pristatę Hayeko raštus, esame geroje pozicijoje klausti, kaip jo plėtota filosofija ir dar nesusisteminta reformų programa tapo plačiai išpažįstama ir įgyvendinta praktikoje. Paskatos tam buvo pradėtos kurti Mont Pelerin draugijos susitikimų metu nuo 1947 metų. Susitikimai vyksta ir iki šių dienų. Na, o toks depolitizuotas šios grupės pavadinimas kildinamas iš Šveicarijos kurorto, kuriame jie ir yra organizuojami. Mont Pelerin draugijos tikslas buvo sudaryti galimybę neoliberalios minties šalininkams diskutuoti ir ilgainiui laimėti idėjų kovą prieš tuomet vyrovusi keinzienizmą. Bene pagrindinis ginklas šiam tikslui pasiekti buvo bandymai kurti platų smegenų centrų arba think tankų tinklą, dosniai remiamą biznio elito, negalinčio toleruoti su kolektyvizmu, bent kažkiek flirtuojančios politikos. Ir šia prasme, grupė buvo ypač sėkminga, gaudama finansavimą iš žymių smegenų centrų, tokių kaip The Institute of Economic Affairs ar The Adam Smith Institute iš Didžiosios Britanijos, ar tarkime The Heritage Foundation bei Cato Institute, kurie yra JAV. Gavę finansavimą, neoliberalizmo ideologai, tokie kaip Milton Friedman, George Stigler, Frank Knight ir Ludwig von Mises, pradėjo rengti susistemintus pasiūlymus ir planus vyriausybėms ieškančioms alternatyvų
keinzijanistiniai minčiai. Reikia pastebėti, kad mano minėta Montpelerin draugija, kaip pelno nesiekinti organizacija, buvo registruota ne Šveicarijoje, bet Ilinojaus valstijoje JAV. Jos adresas buvo nurodomas kaip Čikagos universitetas ir teisės mokykla esanti jame. Tad neoliberalų iniciatyvos pokario laikotarpiu ne tik įgavo labai tvirtą tarptautinį stuburą, bet ir tam tikrą dalimi perkelė savo buveinę konkrečiai į Čikagą. Kaip tikriausiai esate girdėję, būtent šis JAV miestas yra dažnai linksniuojamas kaip neoliberalizmo būstinė arba geografinis taškas, kuriame ir buvo susistemintos pastarosios idėjos. Bet kuria prasme Montpelerin draugija ir Čikagos teisės mokykla yra susijusios? Nereikėtų per daug nustepti išgirdus, kad pagrindinis asmuo jas sujungęs buvo ne kas kitas, o Friedrichas von Hayekas. 1945 metų balandį Hayekas buvo pakviestas į turą po JAV, skirtą pristatyti jo bestselleriui. Turo metu jam pavyko susitarti, kad naujasis jo kolektyvinis projektas, siekintis nuodugniau studijuoti ir populiarinti laisvosios rinkos idėjas, pavadintas Laisvosios rinkos visuomenė, bus vykdomas Čikagoje ir konkrečiai Čikagos teisės mokykloje. Jau po metų šis projektas buvo pradėtas, taip suteikdamas galimybę dalyvaujantiems nariams, tokiems kaip Milton Friedman ar Edward Levy, kurti naują liberalizmo versiją. Bene pagrindinis skiriamasis jos bruožas buvo tas, kad priešingai nei 19 amžiaus liberalai, taip vadinama Čikagos mokykla, pro pirštus praleido problemas kylančias iš verslo jėgos centralizavimo tendencijų. Tad dideli verslo monopoliai, neoliberalų akimis, nebebuvo konkurencijos priešai. Anaip tol, jie reprezentavo natūralius rinkos veikimo procesus ir dėsnius. Paradoksalu, bet jei laisvosios rinkos visuomenės projekto tikslas buvo išpopuliarinti neoliberalizmą tarptautiniu mastu per nuodugnes, mokslinės studijas, diskusijas ir straipsnius, tai geriausia pavyko padaryti populiariai parašytai ir eiliniam skaitytojui adresuotai knygai pavadinimu Kapitalizmas ir laisvė, pasirodžiusiai 1962-aisiais. Tos knygos autorius buvo Brooklyn'e gimęs ekonomistas Miltonas Friedmanas, ateityje laimėsintis Nobelio prizą. Palyginus su Hayeko keliu į vergovę, ši knyga artikuliavo daug primityvesnius argumentus. Pavyzdžiui, Friedmanas teigia, kad ekonominė laisvė yra viso ko galutinis tikslas, niekada neapibrėždamas, ką laisvė galėtų reikšti. Toje knygoje buvo galima rasti ir priešiškų teiginių apie bet kokias politikos formas. Iškėlus klausimus apie tai, kodėl knygoje visiškai nekalbama apie demokratiją, Friedmanas vėliau teigia, kad kaip ir Hayekas, jis niekada netikėjo šio koncepto esmingumu. Visuomenės turėjo galvoti ne apie demokratinės valdymo formas, bet apie individo laisvę, kuri užtikrina, kad individai galės vienas su kitu kooperuoti ir bus laisvi nuo bet kokios prievartos ar smurto. Jei dar daugiau pavartytume kapitalizmą ir laisvę, ten rastume ir papildomų paradigminių ir radikalių teikinių. Tarkime, kad monopoliai visada susidaro tik dėl vyriausybių kaltės, ar kad mokslo sistema turi būti pilnai privatizuota. Šios vulgarios argumentacijos plėtotos Friedmano knygoje netruko susilaukti populiarumo ne tik skaitytojų ratuose, bet ir politikų veiksmų planuose. Yra gerai žinoma, kad pirmoji neoliberalizmo įgyvendinimo repeticija buvo pradėta vykdyti generolo Augusto Pinocheto diktatūros laikotarpiu Čilėje. Idėjų įgyvendinimas praktikoje galėjo įvykti tik po to, kai buvo numirstas demokratiškai išrinktas socialistas prezidentas Salvadoras Allende 1973 metų rugsėjo 11. Reikia pabrėžti, kad JAV vyriausybė ir CŽV šį perversmą planavo ne mažiau nei 3 metus, kadangi Allende's valdžia Nixono administracijos teigimu kėlė grėsmę ne tik šalies viduje, bet ir visoje Lotynų Amerikoje. Per 17 Pinocheto valdymo metų nemažiau nei 4000 režimo priešininkų buvo nužudyti arba dingo be žinios. Dar maždaug 40,000 žmonių buvo brutaliai kankinami dėl savo politinių pažiūrų. Bet čia visgi būtų klaidinga ir šiek tiek vulgaru teikti, kad perversmas buvo organizuotas
siekiant išmėginti neoliberalią teoriją praktikoje. Labiau įtikinamu jo tikslu galime laikyti reikiamybę sužlugdyti Čilės organizuoto darbo judėjimo aktyvumą, jo užmojus ir aspiracijas. Bet tas perversmas neabejotinai sukūrė erdvę pirmajam kada nors bandytam neoliberalizmo eksperimentui. Karinės chuntos įsakymu tam eksperimentui dirigavo grupė ekonomistų iš Čikagos, MIT ir Harvardo universitetų, populiariai žinomų kaip Chicago Boys. Tai buvo asmenų grupė iš Čilės katalikiškojo universiteto, kurie nuo 57-ųjų iki 70-ųjų pagal studijų programą buvo išvykę stažuotis į Čikagos ir kitus JAV universitetus. Grįžus atgal į šalį, ta saujelė žmonių atsidūrė Pinošeto valdžios aparate ir įgyvendino paradigminės Friedmano ir kitų neoliberalų remiamos politikos gairias. Pavyzdžiui, radikalią darbo santykių ir užsienio prekybos liberalizaciją, kainų kontrolių pažabojimą, finansinio sektoriaus dereguliaciją ir įmonių bei žemės privatizaciją. Profsąjungų veikla, kaip nekeista, buvo ypač varžoma. Nors neoliberalizmo šalininkai įvykdytas reformas vadino stebuklu Lotynų Amerikoje, tai yra toloka nuo realybės. Pradiniai reformų efektai buvo tokie, kad 75-aisiais metais Čilė atsidūrė recesijoje. Kaip byloja 15% nacionalinės produkcijos susitraukimas, trečdaliu nukritusios realiosios pajamos, lyginant su 70-ųjų rodikliu, ir nedarbo lygio augimas iki 20%. Pagrindinė visuomenės grupė, kuri buvo tiesiogiai ir labiausiai neigiamai paveikta pirmojo neoliberalizmo eksperimento, buvo miestuose koncentruota darbo klasės dalis. Tas laikotarpis, kuomet po perversmo Čilėje atsirado galimybė išmėginti neoliberalizmo idėjas praktikoje, sutapo su pirmąja ir rimta kapitalizmo krize pokario laikotarpyje. Į tą krizės konjunktūrą būtų naudinga dar kartą sugrįžti. Dar epizodo pradžioje minėjau, jog viena įtikinama 8-ojo dešimtmečio kapitalizmo krizės, arba kiek tiksliau krizinio laikotarpio interpretacija, gali atsispirti nuo kapitalo pelno normos kritimo. Tas kritimas gali būti tapatinamas su pamatinė krizinio laikotarpio priežastimi. Bet čia būtina akcentuoti, kad kiekviena periodinė kapitalizmo krizė neišvengiamai yra apgaubta skirtingų manifestacijų. Kalbant apie 8-ąjį dešimtmetį, pažymėtina ir tai, kad kapitalizmo buksavimas atvėrė ir naują erą jo raidoje. Neatskiriama nuo tam tikrų struktūrinių procesų, kuriuos taip pat pamėginsiu aptarti. Na, o kol kas trumpai peržvelkime tas krizės manifestacijas. Atspirties taškų galime laikyti vieną iš kertinių faktorių, kuriuo rėmėsi auksinis kapitalizmo amžius ir taip vadinama įtvirtinto liberalizmo sistema. Kaip pabrėžiau anksčiau, pokario laikotarpiu vakarų valstybių valiutos buvo pririštos prie dolerio, o pastarasis prie aukso. Tokia logika buvo pateisinama, nes vyravo įsitikinimas, kad kaip rezervas, doleris buvo tiek pat patikimas, kiek ir auksas. Ir taip teigiama buvo tikrai nebe pagrindo, kadangi tuomet JAV generavo apie pusę pasaulio produkcijos ir norintieji vartoti amerikietiškas prekes, nebuvo patenkinti dolerių stygiumi. Visgi ilgainiui, prasidėjus pokariniam bumui, apriepusiam ne tik JAV, bet ir kitas Europos šalis, o kartu ir Japonija, šis kertinis faktorius išlaikantis sistemos veiksmingumą tapo problematišku. Visaiškiau buvo suprantama, kad kaip rezervinės vertės vienetas auksas buvo kur kas pranašesnis. Prasidėjus masiniam dolerių konvertavimui į auksą, JAV aukso rezervas traukėsi ir tai automatiškai toliau menkino pasitikėjimą doleriu. JAV vyriausybės obligacijos ėmė augti. Jei dar iki 59 metų jos sudarė maždaug pusę šalies rezervų, tai jau po 8 metų tas santykis buvo 1:5. Šis procesas išties sudarė sąlygas Nixono administracijai atsisakyti įsipareigojimo laisvai konvertuoti dolerius į auksą, paskatindamas likusias Bretton Woods sistemos šalis atrišti savo valiutas nuo dolerio. To pasekmė buvo gana ženklus nestabilumas pasaulinėse rinkose, kadangi užsienio valiuto vertės ėmė sparčiai kisti, priklausomai nuo rinkos dalyvių nuotaikų. Žinoma, pačios valiutų vertės labai greitai tapo ir taikiniai spekuliacijoms, kai investuotojai ėmė statyti už arba prieš skirtingas valiutas. Kitas stiprus smūgis auksiniam kapitalizmo amžiui
buvo suduotas per pirmąjį naftos šoką 1973 metais. Jo metu naftos kainos per kelias dienas pakilo 4 kartus dėl kartelinių susitarimų tarp naftą eksportuojančių OPEC šalių. Jei infliacija jau buvo pradėjusi kopti į viršų ir prieš šį šoką, tai po jo ji pradėjo augti labai labai sparčiai. Pasaulio ekonomika tuo metu atsidūrė nepavydėtinoje situacijoje dėl taip vadinamo stagfliacijos fenomeno. Teorija ir patirtis paprastai nusakė, kad kainos turi kristi recesijų arba stagnacijų metu ir kilti augimo laikotarpį. Bet 8-ame dešimtmetyje situacija buvo visiškai kitokia. Šis dėsnis paprasčiausiai neveikė. Ekonomika iš tiesų stagnavo, bet tuo pat metu kainos šuoliai išliko spartus. Dešimtmetis baigėsi dar vienu naftos kainos šoku, su savimi atnešdamas ne tik dar vieną infliacijos bangą, bet ir galimybę neoliberalams vis labiau išpopuliarinti savo idėjas kapitalizmo centruose. Margaret Thatcher konservatoriai laimėjo parlamento rinkimus Jungtinėje karalystėje, gegužės 4, 1979, o Ronaldo Reagano administracija darbą pradėjo 81 sausį. Bet jeigu mes darytume prielaidą, ir manau svarbią prielaidą, kad tos neoliberalų pergalės nebuvo nulemtos iš anksto, tai kaip tada galėtume paaiškinti tiek tų pergalių struktūrinės priežastis, tiek ir radikalios libertarinės politinės ekonomijos populiarumą būtent šiame istorijos tarpsnyje? Pradėkime nuo dviejų populiarių kairiųjų autorių, kurių publikacijos yra kupinos ypač naudingos informacijos apie neoliberalizmo istorinės detales ir jo raidą. Tiek David Harvey, tiek ir Naomi Klein darbus minėtiną tematiką ypač rekomenduoju perskaityti. Bet tuo pat metu norėčiau ir pažymėti, kad jų argumentacijos linijos turi tam tikrų problemų, su kuriomis besiklausantieji nebūtinai turi sutikti. Aš pasiremsiu dviejais klasikiniais kairiųjų darbais, bandydamas nubrėžti savo paties interpretaciją. Pradėkime nuo David Harvey argumentų lengvai skaitomoje ir puikiai parašytoje knygoje Trumpa neoliberalizmo istorija. Mano galva, jie yra problematiški dėl dviejų priežasčių. Pirma, Harvey teigia, kad neoliberalizmas gali būti tapatinamas su ekonominio elito jėgos restauracija ar atstatymu vakarų šalyse, arba naujo elito sukūrimu tokiose šalyse kaip Kinija ar Rusija. Vakarų Europos ir JAV klausimų yra sunku išvelgti, kodėl turime kalbėti apie vienokią ar kitokią restauraciją, nebent sakytume, kad nacionalizuotos ekonomikos šakos reprezentavo socializmą ar jo apraiškas. Sunku tikėti, kad valdančioji klasė, tai yra kapitalistai, vakaruose kad nors buvo užleidę ar praradę galios pozicijas, ypač tokiu laikotarpiu, kai kapitalizmas registravo aukščiausius kad nors pasiektus augimo rodiklius sistemos istorijoje. Išties, mes drąsiai galime sakyti, kad darbo judėjimai vakaruose gavo tam tikras nuolaidas iš kapitalo, sakykime, pilną užimtumą ar socialinės gerovės tinklus, įskaitant pensijas, nedarbingumo pašalpas, subsidijuotą gyvenamąją vietą ir sveikatos apsaugą. Bet prisiminkime, kad pokario laikotarpiu tokios nuolaidos buvo kapitalui naudingos. Ir ne tik tam, kad užtikrintų socialinę taiką ir stabilumą, bet ir tam, kad būtų galima kelti darbo našumą ir valstybių konkurencingumą tarptautinėje rinkoje. Kita problema, kuri mano akimis egzistuoja Harvey knygoje ir kitose jo raštuose, yra ta, kad laikydamas sovietinio tipo valstybės viena ar kita prasme socialistinėmis visuomenėmis, jis daro prielaidą, kad ekonominis elitas neoliberalizmo įsigalėjimo laikotarpiu čia turėjo būti sukurtas iš naujo ar atsirado lyg iš niekur nieko. Bet manau, čia klausytojams nereikia priminti nei apie tai, kad didelė dalis save komunistais laikiusių asmenų rytų Europoje apskritai nematė jokių problemų pilnai atsiduoti neoliberalizmo dogmoms po Berlyno sienos ir Sovietų Sąjungos griūties. Nereikia tikriausiai išsamiau kalbėti ir apie nomenklatūros vykdytus privatizacijos procesus. Naomi Klein knyga Šoko doktrina yra vienas privalomas tekstas kairiosios minties sekėjams. Visgi mano nuomonė, ji irgi įtikinamai neperteikia neoliberalizmo esmingumo. Sutikdama su Harvey, Klein vertina pokario laikotarpį kaip kapitalui nenaudingą periodą. Jos teigimu, neoliberalizmas yra doktrina, kuri buvo specialiai sukurta ideologų nusiteikusių prieš naująjį planą JAV ir vakarų Europos gerovės valstybės. Tad neoliberalai, pasak Klein, laukia tinkamo momento, kada jų teorijas bus galima įgyvendinti praktikoje,
tai prisidėdami prie skirtingų krizių skatinimų ar netgi kūrimų. Kas yra problematiška šioje interpretacijoje, yra tam tikras netiesioginis atsiremimas į sąmokslo teorijas. Kai dauguma įvykių 8 ir 9 dešimtmečiuose yra interpretuojami kaip specialiai sukurti ar manipuliuoti, siekiant sukurti dirvą neoliberalizmui. Tai pernelyg pervertina neoliberalų jėgas ir jų šalininkų gebėjimą strateguoti. Taip pat, jei pasikliautume Klein argumentacijos liniją, reikėtų klausti, kam taip ilgai buvo laukta? Kodėl krizės negalėjo būti sukurtos daug anksčiau, tarkime, 6 ar 7 dešimtmečiuose? Bandant paaiškinti neoliberalizmo įsigalėjimą, aš norėčiau pasiremti kiek mažiau žinomo kairiojo autoriaus darbais. Čia kalbu apie škotų sociologą Neil Davidson, kuris mirė praėjusiais metais. Pastarojo interpretacija atsiremia nuo 3 struktūrinių faktorių, kurie buvo išryškinti per pirmus 2 pokario dešimtmečius ir ilgainiui tiesiog išryškino tuomet vyravusio kapitalizmo reguliacijos režimo negebėjimą pažaboti vis sudėtingesnes tendencijas. Kitais žodžiais, valstybių politika, kuri anuomet ieškojo atsakymų į gamybos būdo problemas nacionalinėme lygmenyje, tapo vis labiau problematiška. Kalbant konkrečiai apie tuos struktūrinius faktorius, turėtume pažymėti. Pirma, precedento neturinti tarptautinės prekybos augimą po antrojo pasaulinio karo pabaigos. Antra, vis labiau matoma tendencija diferencijuoti konkrečių firmų gamybos grandinės į skirtingas geografinės teritorijas, kurios be abejo sustiprino tarptautinių korporacijų pozicijas. Ir trečia, vis labiau įsigalėjanti finansinį tarptautiškumą. Tai matyti tiek per tiesioginių užsienio investicijų srautų spartėjimą nuo 7 dešimtmečio, tiek ir per offshore'nės bankininkystės įsigalėjimą. Pagrindinis rezultatas vyriausybėms buvo tas, kad vis sunkiau tapo kontroliuoti kapitalo srautus, o jų pačių politinės programos tapo praktiškai neatsiejamos nuo tarptautinio kapitalo kaprizų. Tad vietoj teiginių darančių prielaidą, kad neoliberalizmas buvo tiesiog neišvengiamybė, galbūt tikslingiau sakyti, jog šių struktūrinių faktorių dėka bandymai išvengti naujo reguliacijos režimo paieškų tapo vis didesnė prabanga. Kiek tiesmukiškiau galima teikti ir tai, kad krizinis laikotarpis sekęs pokario bumo pėdomis iššaukė reikiamybę gelbėti kapitalizmą iš pagrindų pertvarkant jo tipą. Visgi šioje vietoje klausimas, kodėl tiek kapitalas ir jo atstovai, tiek politikai, tiek valstybių aparato biurokratai staiga ėmė klausyti iki tol nepopuliarių neoliberalų argumentų, būtent 8 dešimtmetyje, lieka neatsakytas. Į ką vertėtų atkreipti dėmesį? Viena vertus, neoliberalių idėjų patrauklumas šiame istorinėme laikotarpyje yra neatskiriamas nuo taip vadinamojo kapitalizmo aukso amžiaus metu išaugusios konkurencijos tarp finansinių ir nefinansinių korporacijų. To rezultatas, kitais žodžiais, buvo ir vis didėjanti kapitalo koncentracija, pasėjanti dirvą gigantinėms tarptautinėms firmoms. Konkurencija taip pat kūrė paskatas didžiosioms korporacijoms vis drąsiau kreiptis į vyriausybės reikalaujant mokestinių lengvatų, liberalizuotų darbo rinkų ar tiesiog patogesnių verslo aplinkų bendrai. Ir tie reikalavimai, žinoma, buvo ištraukti iš neoliberalų rašto darbų. Tad vienas faktorius paaiškinantis neoliberalių idėjų patrauklumą būtent 8 dešimtmetyje yra tiesiog pasikeitusios konkurencinės sąlygos, apibrėžiančios tarptautinės rinkas. Arba, kaip sakytų marksistai, pasikeitę globalūs kapitalo kaupimo principai. Kita vertus, reikia paminėti ir tai, kad kapitalizmo krizė prasidėjusi 73-aisiais reikalavo naujos veikimo strategijos, siekiant išgelbėti pastarąjį gamybos būdą. Valdančiosios klasės, įskaitant ne tik kapitalą ir jo atstovus, bet ir biurokratus bei politikus, negalėjo ilgai taikstyti su aiškiai matomais keinsienistinės minties defektais. Tad jiems nebuvo didelė problema remtis naujomis teorijomis, kurios kažkada atrodė pavojingos ar per daug radikalios. Vėlgi tai nebuvo tiesiog idėjinis atsiverimas į kažkokias doktrinas, bet pragmatiškas išeičių iš krizės ieškojimas. Skirtingose šalyse neoliberalios reformų programos labai retai kada buvo sekamos paraidžiui. Daug dažnesnis bruožas buvo improvizuoti, siekiant atkurti ir įtvirtinti klimatą tolimesniam kapitalo kaupimui. Paskutinis, bet kertinis faktorius paaiškinantis, kodėl neoliberalizmo pozicijos buvo sutvirtintos tam tikrame istorijos momente,
buvo reikiamybė kažkaip spręsti stipraus darbo judėjimų klausimą vakarų šalyse. Kaip žinoma, pokario laikotarpiu profsąjungos buvo gerai organizuotos ir gebėjo išsireikalauti iš kapitalo svarių nuolaidų. Kai kurie kairieji tai vadino darbo ir kapitalo kompromisu, nors tai gal ir nėra tiksliai interpretacija. Bet kuriuo atveju nuo maždaug 68 metų ėmus kristi pelno normai, darbdaviai vis sunkiau galėjo toleruoti darbo judėjimų reikalavimus išlaikyti realių pajamų augimą, darbo vietų saugumą ar gerovės valstybės pagrindu. Nuo 80-mečio pati sistema nustojo plėstis ir tolerancijos taurė ištuštėjo. Tad darbo judėjimai buvo pradėti atakuoti ir tai daryta per keletą prizmių. Čia galime kalbėti apie tai, jog kapitalas leido atsirasti ir išlikti dideliam nedarbo lygiui, toleruodamas aukštas palūkanų normas ir nutraukdamas valstybės paramą pramonės šakoms per, tarkime, subsidijas ar importo kontrolę. Kita atakos strategija atsiremė į konfrontaciją su sektoriais, kur profsąjungos buvo stiprios. Oro eismo kontrolės srityje JAV, akmens anglių srityje Jungtinėje karalystėje ar tekstilės sektoriuje Indijoje. Ir kapitalo pergalės prieš stiprias profsąjungas ir organizuotą darbą šiais atvejais labai stipriai demoralizavo ir didesnę dalį darbo judėjimų. Trečias būdas, kovojant prieš organizuotą darbo jėgą, buvo bandymas perkelti gamybos procesus į vietas, kur būrimosi į profsąjungos tradicijos buvo pakankamai gerai neišvystytos. Ir čia mes galime kalbėti apie klasikinius pavyzdžius, tokius kaip pramonės regionų migracija JAV, iš taip vadinamų Rust Belt valstijų, tokių kaip Pennsylvania, Indiana, Ohio, Michigan ir kitų į pietus arba Sunbelt valstijas, tokias kaip Texas, Louisiana, Mississippi ir kitas. Būtina paminėti ir produkcijos iškelimą į globalius pietus arba į besivystančias šalis. Visgi čia reikia pabrėžti, kad dažnai darbdaviai tiesiog grasindavo apie to iškelimo galimybę ir įmonių uždarimą, siekdami prastinti darbo sąlygas ir taip kuo daugiau išnaudoti darbuotojus. Visos šios strategijos, bendrai paėmus, svarbiai prisidėjo prie to, kad neoliberalizmas triumfuotų būtent 8 ir 9 dešimtmečiuose. To triumfo kaltininkais vakaruose žinoma galime vadinti Mrs. Thatcher, vyriausybę ir Reagan administraciją, kurias mano minėtas škotų sociologas Neil Davidson apibūdina kaip avangardinius neoliberalizmo režimus. Šie režimai, kaip gerai žinoma, ypač beatodariškai kovojo su darbo judėjimais, tai paskatindami susistemintos neoliberalizmo programos įgyvendinimą praktikoje. Tos programos pamatiniais komponentais galime laikyti įmonių, komunalinių paslaugų ir ištisų pramonės šakų privatizaciją, darbo rinkos liberalizavimą, finansų sektoriaus dereguliaciją, valiutų kontrolės atlaisvinimą, tarifų ir subsidijų eliminavimą, regresinės mokesčių sistemas, monetarizmą ir būtinųjų paslaugų komodifikaciją. Labai greitai šios programos buvo eksportuotos ir į besivystančią šalis, per manau daugumai vėlgi gerai žinomas, struktūrinio pertvarkymo programas. Šioje vietoje, kalbant apie Afrikos kontinentą ir jame vykusius tiek darbo judėjimo, tiek ir studentų pasipriešinimus TWF ir Pasaulio banko programoms, labai rekomenduočiau Silvijos Federici ir George Kafenzės knygą pavadinimu A Thousand Flowers. Bet jei kairėje išties neblogai žinomos istorijos apie struktūrinio pertvarkymo programas tiek Lotynų Amerikoje, tiek ir Afrikoje, rytų Europos regionas dažnai atsiduria už analitinio kompaso ribų. Čia galime pažymėti, kad pernelyg dažnai mes remiamės su paprastinta logika, teikdami, kad neoliberalizmo įtvirtinimas mūsų kraštuose, rytų Europoje, buvo tiesiog nuleistas iš dangaus, aukštesnių jėgų, tai yra stipriausių vakarų valstybių, tarptautinių organizacijų ar vakarų ekonomistų. Situacija nėra tokia vienpusiška. Iš tiesų, kalbėti apie tai, kad neoliberalizmas buvo tiesiog instaliuotas iš viršaus, mano akimis yra klaidinga. Pabandyti atpasakoti tą kompleksišką neoliberalizmo gimimo istoriją Lietuvoje, mano galva, yra svarbus kairės uždavinys. Aš pabandysiu tai padaryti glaustai ir neišbaigtai, bet čia reikia pasakyti, kad visas mano pasakojimas apie tris Baltijos šalis turi būti priimtas su žodžiu tariamai. Kitaip tariant, nors praktiškai viskas yra paremta faktais, tas pasakojimas yra ne kas kita kaip interpretacija. Neoliberalizmo įsigalėjimas Baltijos šalyse yra neatskiriamas nuo dviejų pamatinių faktorių. Sovietų sąjungos ekonomikos stagnacijos, kuri tapo ypač opia problema 8 ir 9 praėjusio amžiaus dešimtmečiuose, ir suteiktos galimybės laisvai keliauti į užsienį nuo 88 metų.
Tai davė paskatą diskusijoms apie alternatyvius ekonominės sistemos organizavimo modelius, kurie automatiškai niekada nereiškė neoliberalizmo. Kitas efektas buvo paskata formuoti komunikacijos tinklus tarp nacionalinių frontų, ekonomistų Baltijos šalyse ir neoliberales programas propaguojančių centrų vakaruose. Estijoje už reformas pasisakantys nacionalinio fronto nariai, tokie kaip Simkalas ar Matlar, padėjo suformuoti dvi svarbias institucijas. Viena jų buvo paskatinta vystyti preliminarias mokesčių, finansų ir bankinio sektoriaus reformas 1989 metais. Kita buvo įsteigta 90 metais ir funkcionavo kaip patarėjų grupė ministrui pirmininkui, specializuodamasi privatizacijos, užsienio prekybos ir valiutų reformų klausimais. Abi šios institucijos galėjo pasigirti ne tik tampriais ryšiais su neoliberalių smegenų centru JAV, The Heritage Foundation, bet ir nariais iš didelių korporacijų, tokių kaip JP Morgan Chase, Aluminium Company of America ir kitais. Tie nariai paprastai buvo iš Estijos emigravusių žmonių palikuonis, palaikė tamprius ryšius su šalimi, sovietmečiu. Mano minėtos institucijos jau vėlyvame perestroikos periode pradėjo rengti idėjinį klimatą palankų neoliberalizmui, prisidėdamos prie, pavyzdžiui, stažuočių rengimo Švedijoje ir Suomijoje jauniems Estijos fronto ekonomistams. Jos taip pat steigė biznio mokyklas Estijoje ir tiesiogiai rengdavo ateities kandidatus ministerijose ar biurokratinėse institucijose, kaip pavyzdžiui, centrinėme banke. Vienas dalykas, kurį reikia pažymėti Estijos atžvilgiu, yra tas, kad neoliberales idėjas išpažįstantis flangas nacionalinėme fronte iš pradžių nebuvo populiarus tarp didelės ekonomistų dalies. Jo kelias į populiarumą buvo išryškintas tik pradėjus vykdyti valiutos reformą 92 metais. Lietuvos atveju neoliberalizmo užuomazgų tariamai galima ieškoti Aleksandro Štromo ir Saul Anužio pastangose. Kaip žinoma, Štromas buvo išeivijos politologas, o Anužis Respublikonų partijos narys Mičigane. Jų dėka 1990 metų vasarą buvo organizuotas sąjūdžio ekonomistų vizitas į Hillsdale College'ą, privatų konservatyvų universitetą Mičigano valstijoje. To vizito metu garbūs austrų minties šalininkai, tokie kaip George Selgin, Richard Ebling ar Gary Wolfram, pristatė detalę reformų programą Lietuvos delegacijai. Tai vadinamam Hillsdale plane buvo skatinama kuo greičiau ir visiškai pilnai privatizuoti jau nepriklausomos Lietuvos ekonomiką, kuo greičiau išardyti darbo tarybas, adaptuoti valiutų valdybos modelį ir kiek įmanoma labiau liberalizuoti darbo rinką. Nors tas mažai žinomas planas niekada nebuvo įgyvendintas praktikoje, Hillsdale College'as svarbiai prisidėjo prie neoliberalios minties populiarinimo mūsų šalyje. College'o prezidentas George Roche buvo pakviestas į Vilnių skaityti paskaitas apie laisvosios rinkos privalumus. Na, o jeigu mes pasivaikščiotume po Vilniaus universiteto biblioteką, rastume ir jo padovanotų vadovėlių apie austriškąją ekonomikos mokyklą. Tikriausiai didžiausias Hillsdale nuopilnas buvo tas, kad koledžas svariai prisidėjo prie Laisvosios rinkos instituto atsiradimo. Iš Mičigano grįžęs Kęstutis Glaveckas ir jo studentė Elena Leontjeva, žinoma, čia griežė pirmaisiais smuikais. Bet tik per sąsajas su Hillsdale koledžu jie sugebėjo pritraukti lėšų savo veiklai Lietuvoje. Tos lėšos paprastai ateidavo iš žymių libertarinių fondų. Na, o Leontjeva tapo ir Mont Pelerin draugijos nare. Latvijoje vyko labai panašūs procesai. Kiek supaprastindami galime sakyti, kad atspirties tašku šioje šalyje buvo tai, kas vadinama Georgetown gauja. Šis žargonas buvo naudojamas pačių tos gaujos narių. Ir čia mes kalbame apie žymaus Amerikos Latvio ekonomikos profesoriaus George Vikšninio pastangas organizuoti stipendijų programą Nacionalinio fronto nariams, besidomendėms ekonomiką ir jauniems politikams stažuotis Georgetown universitete Vašingtone. Tos stažuotės buvo rengiamos su parama iš Pew labdaros fondo. Ilgainiui būtent tos programos absolventai ir parašė ir įgyvendino reformų programą Latvijoje, kuri vadinosi Latvija 2000. Čia be paties Vikšinio galime paminėti ir tokias kontroversiškas asmenybės kaip Einarą Repšę ir Ilmarą Rimševičių, kurie buvo to Georgetown gengo nariai. Jie abu užėmė Latvijos centrinio banko valdytojo pozicijas ir plačiai figuravo korupcijos skandaluose.
Kaip ir galite susidaryti įspūdį, šis bandymas atkasti neoliberalizmo šaknis ir užuomazgas Baltijos šalyse jokių būdų nėra išbaigtas. Tad jei turite vienokių ar kitokių pastebėjimų ar nuorodų į naudingų šaltinius, aš būčiau labai dėkingas, jei susisiektumėte su manimi elektroniniu paštu, kurį rasite prie tinklaladės aprašymo YouTube platformoje arba jos Facebook puslapyje. Šioje vietoje aš norėčiau grįžti prie bendresnių neoliberalizmo analizės linijų. Vienas iš paskutinių argumentų, kuriuos norėčiau praplėsti šio epizodo metu, yra tai, kad jėgas galutinai sutvirtinusias neoliberalizmo viešpatavimą vertėtų laikyti ne anksčiau minėtus avangardinius režimus, tai yra Reaganą ir Mrs. Thatcher, bet gal kiek paradoksaliai trečiojo kelio socialdemokratija. Žinomiausi trečiojo kelio atstovai yra, žinoma, Clintono administracija ir Tony Blair New Labour projektas, kurių valdymo metais gimė taip vadinami neoliberalizmo konsolidacijos režimai. Pasiremdami vėlgi Neil Davidson įžvalgomis, tai mes galime vadinti tiesiog socialiniu neoliberalizmu. Galima padaryti greitą pastebėjimą, jog apie trečiojo kelio idėjas ir jų indėlį į neoliberalizmo triumfą būtų galima nesunkiai kalbėti ir rytų Europoje. Reikia pripažinti, kad tikriausiai nebuvo geresnio būdo galutinai įtvirtinti neoliberales programas, nei per trečiąjį kelią. Įgyvendindama tas programas, trečiojo kelio socialdemokratija dažnai remdavosi visuomenės gerovės ir solidarumo retoriką, bet niekada nenukrypdavo nuo pamatinių neoliberalizmo taisyklių. Savo deklaracijose trečiojo kelio šalininkai visada kalbėjo apie reikiamybę sutaikyti tradicinę socialdemokratiją su neoliberalizmu. Bet tai buvo tik naudinga priedanga. Gali būti, kad tokia priedanga buvo sunkiai išvengiama, nes po 91 metų bet koks diskursas apie alternatyvą kapitalizmui tiesiog dingo iš akiračio. Lygiai taip pat praktiškai visi kariai jau nebetikėjo, kad sovietinio tipo režimai gali būti traktuojami kaip modeliai socializmui praktikoje. Kulminacija šiam pesimizmui, kai pasaulio pabaiga įsivaizduoti tapo lengviau nei gamybos būdo pokytį, suteikė ir ideologinę nuostatą. Jo gerovės valstybė ir su ja asocijuotos reformos atrodė sunkiai sutaikomos su kapitalistiniais socialiniais santykiais. Na, o jei pasvarstytume, kodėl tie trečiojo kelio konsolidacijos režimai buvo pozityviai vertinami ir plačiose visuomenės segmentuose, reikėtų pabrėžti jų gebėjimą apsirengti kultūrinės politikos drabužiais. Tad kalbėdamas apie tas kultūrinės problemas, 90-aisiais trečiasis kelias neoliberalizmą pavertė patraukliu ne tik konservatorių, bet ir liberalų bei dalies kairiųjų gretose. Problema buvo tik ta, kad kultūrinė politika, tų vadinamųjų socialinių neoliberalų rankose, buvo visiškai atkabinta nuo bet kokios kritikos kapitalizmui, kaip gamybos būdui, ar sisteminėms identiteto problemų išraiškoms. Iš vienos pusės, aišku, galima sakyti, kad tai yra drąsus argumentas ir tada teikti tiesiog, kad kultūrinė kritika yra dažnai labai lengva similiuoti į neoliberalų idėjų mišinį, kurios pabrėžia kritiką hierarchijai ar pasirinkimo laisvę. Bet būtent tai ir yra didelis laimėjimas neoliberalams ir kapitalui. Galimybė interpretuoti ir parduoti realias, bet nedidelės pergalės prieš rasizmą, seksizmą ir ksenofobiją, kaip galutinės ir nereikalaujančias tolimesnių pastangų kovojant su sisteminėmis tų problemų apraiškomis. Tos apraiškos, žinoma, atsiremia ir yra konfigūruojamos pačios socialinės santvarkos, kurioje mes gyvename šiandien. Ir po šitų įžvalgų, aš manau, mes galėtume pereiti prie glausto neoliberalizmo vertinimo. Kalbėdami apie šį kapitalizmo eros tarpsnį, galime išskirti bent tris dalykus. Jo šalininkų nepagrįstus svaišėjimus apie atskirties mažinimą, teorijos ir praktikos išsiskirimą vertinant valstybės vaidmenį, na ir žinoma, didelę kainą visuomenėms ir ypač silpniausiose pozicijose esančioms grupėms. Kas liečia populiarius neoliberalų argumentus apie tai, kad jų įgyvendintos programos prisidėjo prie pajamų nelygybės mažinimo ir spartaus augimo, ypač globaliose pietuose, vertėtina paminėti kelias trumpas įžvalgas. Argumentai apie spartų ekonominį augimą yra bene išimtinai paremti Kinijos atveju. Bet čia reikia pripažinti, kaip tai daro daugybė valstybinės minties politekonomų, kad Kinijos įspūdingas augimo tempas yra paaiškinimas būtent komunistų partijos nusisukimu nuo neoliberalių programų.
Aišku, tai jokių būdų nereiškia, kad jie vykdė ar tęsė kažkokias socialistinės reformas. Dar daugiau, pažymėkime ir tai, kad atskirtis neoliberalizmo laikotarpį išaugo ne tik tarptautiniu mastu, bet ir šalių viduje. Tarkime, JAV nuo 73-ųjų iki 2000-ųjų vidutinės realiosios pajamos žmonių sudarančių apatinius 90% krito 7%. Tuo metu turtingiausiojo 1% segmento vidutinės realiosios pajamos kilo 148%. Jei pažiūrėtume į 0,1% turtingiausių JAV žmonių, tas augimas būtų dar didesnis – 348%, neskaičiuojant kapitalo prieaugio. Tokios istorijos, žinoma, gali būti perpasakojamos apie didžiąją dalį tiek vakarų, tiek ir rytų Europos valstybių. Antra neoliberalizmo vertinimo prizmė yra realybės netitinkanti prieš valstybės intervencijas pasisakanti retorika. Išties į ekonominius procesus besikišanti valstybė ir laisva rinka nėra priešpriešos ar antipodai. Nacionalizuojami bankai, pramonės šakos ir pagalbos paketai kapitalui praėjusios krizės laikotarpiu rodo ne valstybės sugrįžimą, bet tai, kad ta valstybė niekada niekur nebuvo išnykusi. Jei matuotume valstybių svarbą pagal nacionalinių išlaidų dydžius, jie išliko ženkliai nesumažėję lyginant su ankstesniu periodu kapitalizmo istorijoje. Tad esminis pokytis yra ne išlaidų dydžiuose ar valstybės rolėje ekonomikoje, bet tos rolės pakitime. Šiandien jis nebėra orientuotas į bandymą išsaugoti pilną darbo jėgos užimtumą ar gerovės garantavimą plačiai visuomenės daliai. Žvelgiant iš šio taško, neoliberalių režimų strategijos atsiriame į bandymus perkelti atsakomybę anksčiau koncentruotą vyriausybių rankose ant namų ūkių ar individų pečių. Ir gana dažnai tai reiškia, kad tos atsakomybės disproporciškai krenta ant moterų pečių. Čia reikėtų kalbėti apie moterų neproporcingą krūvį atliekant rūpybos ir namų ūkio darbus, įskaitant vaikų auginimą ir priežiūrą, taip pat rūpinimąsi vyresnio amžiaus ar sergančiai žmonėmis, o taip pat ir žmonėmis su negale. Socialinės reprodukcijos konceptui bus galima paskirti, aš manau, ir atskirą prologų epizodą. Galiausiai, vertinant neoliberalizmo pasiekimus, aišku, reikia paminėti ir indėlį į atomizuotos bei individualistinės visuomenės sukūrimą. Šiandien mes apie save galvojame visų pirma kaip apie individus, kurie yra prekių vartotojai, arba asmenis, kurių socialinio mobilumo galimybės, sveikata ar net asmeninė laimė priklauso tik nuo mūsų pačių. Tokiose visuomenėse vyrauja žinoma individualizuota atsakomybė. Bet tų pačių visuomenių autoriai, tai yra neoliberalūs režimai, paradoksalu, bet negali toleruoti pamatinių faktorių, ant kurių jos stovi. Konkurencija, individualizmas ir laisva rinka niekada negali būti palikti veikti patys sau ar automatiškai. Tuo įsitikinti mes galime bene kiekviename epizode, kai užuot sekusios rinkos nustatytų taisyklių, masė žmonių išeina į gatves protestuoti ar dar blogiau pradeda riaušės. Šioje vietoje neoliberalizmas kaip taisyklė pabaigė savo prieš valstybę pasisakančią retoriką ir natūraliai ima flirtuoti su pačiais reakcingiausiais dešiniųjų elementais. Viena strategija, kurios nenustoja naudoti, tas kraštutinės dešinės ir neoliberalizmo junginys, susiveda į atpirkimo ožių paieškas. Nusisukant nuo struktūrinių problemų, kurias kasdien kuria kapitalistiniai socialiniai santykiai, komentarijatas, politikai ir verslo atstovai krizių kaltininkais laiko būtent tuos, kuriuos sistema ir išstumia į paraštes – darbo praradusias, imigrantes, pabėgėlius ar vienišas mamas. Ir bėda yra aišku ta, kad sistema tai daro kiekvieną dieną. Baigdamas šį ilgą pasakojimą, pasiūlyčiau sugrįžti prie atspirties taško, nuo kurio ir pradėjau. Kaip kairieji, manau, puikiai galime atsakyti į kitame politinėme spektre egzistuojančią kritiką, kad nuorodos į neoliberalizmą yra per daug abstrakčios, netikslios ar politizuotos. Mano akimis, neoliberalizmas turi bent tris prasmes – kaip ideologija, kaip valdančiosios klasės strategija ir kaip periodas kapitalizmo istorijoje arba jo reguliacinis režimas. Aš pabaigsiu su trumpa tų trijų prizmių santrauką. Neoliberalizmas išties yra ideologija gimusi centrinėje Europoje ir konkrečiai Austrijoje 4 praėjusio amžiaus dešimtmetyje. Jos tikslas buvo sudaryti opozicinę programą tam, kas tuo metu buvo vadinama socializmu. Ta nuoroda reiškia centrinį planavimą ir nacionalizaciją ir šia prasme buvo gana banalus socializmo apibrėžimas.
Ilgainiui radikalios idėjos apie laisvą rinką persikėlė į Čikagos universitetą ir ten buvo susistemintos. Kaip bandžiau pademonstruoti šiame epizode, neoliberalizmą galima suprasti ir kaip valdančiosios klasės strategiją, kuri jau buvo išplėtota 80-ame dešimtmetyje. Tokį argumentą mes galime plėtoti, jei valdančiąją klasę tapatiname ne tik su kapitalo savininkais, bet ir su valstybinio aparato biurokratais ir politikais. Ir tai nėra labai nišinė interpretacija. Ja savo darbuose vartoja tokie marksistinės minties autoriai kaip Hall Draper ir Perry Anderson. Pastarojo ilga esė apie Europos Sąjungą šiuo metu yra verčiama Šiaurės Atėnų puslapiuose ir aš ją jums labai rekomenduočiau skaityti. Kaip manau, puikiai žinosite ir atsiminsite, po eksperimento Čilėje ta neoliberalioji strategija persikėlė į politinės ekonomijos centrus, konkrečiai į JAV ir į Jungtinę Karalystę. Programiniai neoliberalizmo nuostatai tapo tinkamu atsaku į 73-aisiais prasidėjusią krizę. Taip atsitiko dėl to, kad jie davė atsakymą į klausimus apie tai, kaip pertvarkyti galios balansą tarp darbuotojų ir kapitalo, kaip išardyti pagrindus, ant kurių stovėjo vakarų profsąjungos, pavyzdžiui, keliant nedarbo lygį, ar kaip perkelti gamybos procesus iš geografinių regionų su stipriais darbo judėjimais. Bet čia neužmirškime ir to, jog nebuvo kažkokio grandiozinio plano. Neoliberalizmo karjera skirtingose pasaulio vietose didžia dalimi buvo paremta improvizacija. Paskutinė prizmė, per kurią galėtume kalbėti apie neoliberalizmą, yra teiginys nusakantis konkretų periodą kapitalizmo istorijoje. Nuo 73-ųjų iki nūdienos. Galima išskirti įvairius režimų tipus – avantgardinį ar socialųjį neoliberalizmą. Bet kaip bandžiau pažymėti, daugiausia laurų už pačio neoliberalizmo įsigalėjimą mes tikriausiai galime atiduoti trečiojo kelio socialdemokratinėms partijoms. Tad kiekviena iš tų prizmių, manau, suteikia peno ne tik diskutuoti, bet ir galvoti apie progresyvesnes ateitis. Tikiu, kad tos prizmės galbūt ir taps ilgainiui kažkiek naudingomis, mąstant apie priešinimosi neoliberalizmui strategijas.